nei seniai, nei toli, vienoje šaunioje mokykloje dirba ji arba jūs. Viskas klostosi visai neblogai. Na tikrai, ne taip jau prastai. Birutė, kas nutiko? Stengiuosi iš visų jėgų. Ruošiuosi kiekvienai pamokai, o vaikams niekas neįdomu. Visai nebežinau, ką daryti. O aš tų interaktyvių lentų bijau. Vaikai lipa sienomis. Jei taip toliau, aš išsikraustysiu iš proto. Aš irgi noriu kažką naujo. Su mokiniais nesusikalbu. Chaosas. Jokios pagarbos. Jei darbas mokykloje nebedžiugina, norite keistis ir tobulėti, užsiregistruokite ir dalyvaukite ugdymo plėtotės centro rengiamuose kvalifikacijos tobulinimo mokymuose. Tai ne tik įkvėps, bet ir padės jums tapti dar inovatyvesniais mokytojais. Svarbiausia – jūsų noras tobulėti. Registruokitės į mokymus ugdymo plėtotės centro tinklapyje. Gavę kvietimą, leiskitės į atradimų pilną kelionę. Supervizija. Saugioje aplinkoje gilinsitės į įvairias sudėtingas situacijas. Spręsite savo bei kitų problemas. Atrasite ir priimsite atidėliotus sprendimus. Mini mokymai. Tai puiki galimybė tobulintis mokytojams aktualiais klausimais savo mokykloje, kartu su kolegų komanda. Ugdomasis vadovavimas. Specialiai apmokytas kolega padės jums taikant inovacijas veiksmingai pagerinti ugdymo kokybę. Stažuotės Lietuvoje. Stažuotės vyksite į patyrusių kolegų mokyklas. Gerosios patirties semsitės dalyvaudami įvairiose ugdymo veiklose. Į mokyklą grįžite kupini naujų minčių, idėjų ir įkvėpimo. Ugdymo plėtotės centras. Inovacijos ugdymui. Ir viskas dėl mūsų mielų pelėdžiukų.